Pasvalys lygiai taip pat, niekada nepasiduodantį komandą. Raitas terrorizuoja tiesiog gynybą. Ir Pasvalys, atsimeni su Žalgiriu, pralaimėjo rungtynės, taip, bet kokią kovą, kokias pastangas rodė jie. Taip, visi kaimiečiai labai kovingi, Pasvalys ir Prienai mažiausi miestai, jisai Lietuvos krepšinio lygoje ir turi savo komandas. Na, aišku, jau kaujo gailą. Ir, na, spėjau, kad tikrai tobulės šis... Priekinės linijos žaidėjas, Amigo, labai keista metimo technika, bet svarbiausia pataikyti į skylę. Tokiais atvejais. Gavo į pirmąsias rungtynes, kol kas išjungti yra Tomas Lekūnas ir Karolis Giedraitis, kuris sėda ant suolo. Ir jeigu Karolis Giedraitis pirmoje dalyje neįmes tritaškio metimo, tai mes didžiosios pertraukos metu jau Igną Grinevičių išvysime su to pačiu chalatuku. Jau geriau nuoga be chalatuko. Po rungtynių gal ir taip. Ne, reitingai bus pas. Mariga. Iškiai netgi 80% tikimybė tam suteikė po dviejų kelinius. Oi. Labai toks optimistinis spėjimas prie nunaudai. Na taip, Piteriu čia matėme labai netikslų Lekūno perdavimą. Galbūt kamuolys per lengvas galingajam Tomui. 53-45, sužaidus 2 minutės antroje rungtynių dalyje. Stos prie baudų metimų linijos. Einaras Tubutis. Na, matau, jie nuolat draugiškai bendrauja su Minetu, pasikalba viso mačio metu, abu kilia iš Kėdainių. Tikrai? Taip. Oho. O, nedaug truko. Pusmetrio iki tiklaus metimo. Maždaug. Pražanga. Vienas krepšinio gerbėjas ką tik parašė, kad Čeponis tegul tyliau rėkė ohoho, nes girdėjosi, jog per visą areną nuaidėjo. Na, iš tikrųjų, čia Lekūno fantastiški skaičiai. Iš tikrųjų, keista komentuoti rungtynes tokioje pasikeitusioje realybėje, kai nėra žiūrovų ir dažnai tu aiškiai girdi, jog tave girdi krepšininkai, ką tu kalbi. Tai... Reikės tyliau rėkė, nes galiu krepšininkus dar išgazdinti. Taip, taip, taip. Tarp kitko, na, situacija, aišku, nemaloni. Taip, nestabdė ir kliūdį, aštrino situaciją, gerai, dar turėjo ir dvesį, greitai bėga, ilgi žingsniai ir privastas prasižengti. Čia Milutinovičius. 67 paskutinė, vieno žvaigždžio ataka trečiajame kelinyje. Taip, neskuba Maniga, marinuoja laiką. Taip, na čia... Nelabai gerai matosi, lyg ir buvo bandymas žaisti į kamuolį, bet kartu ir kaip dalgių per rankas. Šienavo varžovai pieno žvaigždžių gynėjas. Pirmasis įspūdis gyvai stebinti epizodą buvo, jog tai yra nesportinė. Ir nuo trečiojo kėlinio vidurio iki dabar jis... Ohoho! Tik tai du taškus, nuo Tomas Lekūnas pataiko ketvirtą tritaškį iš eilės. Ir šiandien vėl antras kartas, kai vienos atakos metu jis gali pelnyti 4 taškus. Fenomenalus ir toliau yra Tomo Lekūno žaidimas. Visai neseniai jis sužaidė karjeros rungtynę su Vilniaus ryto komanda, kai prišėrė labai daug taškų ir surinko 36 naudingumo balus. Gal prieš rungtynės iš tanginę nebevaikšto Lekūnas, labai gerai jaučia kamuolį. Taip, ir šiandien jau 4 tritaškai iš Lekūnas. Ir pražanga puolime. Čia yra Pauliaus Petrilevičius dažnai apkalbama problemėlė, jis... Linkės žaisti labai fizinį krepšinį ir taip, yra vienas daugiausiai puolime prasižengiančių lygos žaidėjų. Na, visada jau užtvaros pačios taisyklingiausias. Beje, ketvirtajame kelnėje rezultatas kokybiškiausias rungtynės, ypač dėl gynybos, bet tikrai įdomi. O čia svarbiausia rungtynių metimą. Įsodina iš 3 taškų zonos Džehensas Maniga. Keulė pakišė varžovams, tikrai, manau, nesitikėjo. Čia Prienų krepšininkai ir Raitas ypač neįstikėjo, kad Maniga mes iš taip toli. Reikia prarasti kamuolį, būti ir iš savo aikštės pusės įmesti kažkuriam Prienų krepšininkui. Reikia stebuklo. 3 sekundės ir 40. Maniga turi problemų ir štai! Šernis per traukėlės metu sugebėjo paruošti tokį planą, jog varžovai niekaip neįsimėtė kamulio iš už šoninės linijos. Perdavimas Lekūnui, kuris jau buvo užribėje, gerai ir Rumbauskas pasigynė. Fantastiškas finišas šiame mače. Per traukėlė.